it's hard to say because we finished not so good, but generally we played time to time, you know, very good defense and offense. But, you know, we have to be consistent more on defense for sure to be like a good team. So we have to practice more on defense, and I think everybody on the court have to take responsibility on one-on-one situations when they get beaten. So there is no system. If you cannot guard one-on-one, then it's a problem. Trenerio mintis apie rungtynės, trenerio sako, dabar sunku kažką pasakyti, nes rungtynės užbaigėm neįtin gerai, bet sakė, jog turėjom gerų atkarpų ir polime ir gynyboje, bet išskiria, kad gynyboje dar reikėtų šiek tiek padirbėti, ypač žaidime, ypač gynyboje vienas prieš vieną. Gediminas Orelik finished the game with a career high in points, which is an astonishing achievement considering his age and his experience. How important is his presence in the locker room, and are you at all surprised by his productivity today? He's an experienced player, not like you said, maybe about age, but players get just better and better, like Vine, yeah? So, but I'm not surprised anyway, so thanks, you know, team who helped him to give these 30 points. You know, there was some mismatches, we used that, so he did great, you know, but it's, I think, all teams work together. Klausimas buvo apie Aureliko rezultatyviausios karjeros rungtynės ir šiaip kiek daug naudos duoda Aurelikas. Treneris sakė, jog Gediminas Aurelikas yra patyręs žaidėjas, kuris su metais tampa geresnis kaip vynas, bet treneris išskyrė, jog pagrinde toks geras Aureliko žaidimas buvo komandos nuopelnas. First home game of the season, what are your impressions about the fans, the arena and generally about the whole organization of Lietkabelis? I already not first time I will say that some, you know, city, all things around club is perfect, you know, and spectators is the part of the club, and they are perfect, you know, and they push us, you know, to victory. And if we would play probably without them, so it would be much more harder. It was hard anyway, but, you know, they give us, you know, wings to fight for every ball. Thank you them for sure. Treneris buvo paklaustas apie pirmuosius įspūdžius, tiek apie pirmas rungtynes, tiek apskritai apie visą klubą, apie miestą. Treneris sakė, jog ne pirmą kartą sakau, jog miestas ir klubas yra nuostabus ir gali yra nuostabus. Jie mums suteikė sparnus ir leidžia kovoti dėl pergalių, ir treneris padėkojo ir galim su palaikymu. Sunku čia ką šnekėti, iš tikrųjų sveikinimai iš tikrųjų Lietkabelio komandai. Tikrai solidžiai sužaidė, ypatingai nesustabdėm jų lyderių. Valinsko, Aureliko. Patys labai daug vėl, kaip ir pirmose rungtynėse, neatsikovojom kamuolių po savo krepšių. Jų net 12. Padarėm, kiek čia tų klaidų mes padarėm, 14 klaidų. Tai manau, čia toks kertiniai momentai. Įvardino tuos dalykus, kurie labiausiai apsunkino žaidimą ir atitolino nuo pergalės, bet kokius pozityvus išsinešite iš šito susitikimo, kadangi, na, bent jau žvelgiant iš šalies, atrodo, kad tų pozityvų išvelgti tikrai galima. Tai pozityvas pagrindinis, kad vyrai kaunasi iki galo, nenuleidžia rankų, kad ir koks ten būtų tas rezultatas. Tai, manyčiau, čia pagrindinis yra pozityvas. O visi kiti taisytiniai dalykai, tai mes jau šitą aptarsim pas save, pas valyje. Kalbėdamas per rungtynių ilgąją pertrauką, Martynas Orlauskas minėjo, kad komanda išsiskiria labai gera atmosfera rūbinėje, jog tikrai visi jaučiasi labai vieningi. Kaip pavyksta to pasiekti, kadangi atrodytų, jo komanda vis viena suburta faktiškai visiškai nuo nulio, atmetus tą patį Martyną Orlauską, kuris ir yra, jeigu nesumeluosiu, vienintelis likęs komandoje krepšininkas iš praėjusio sezono? Mes nuo pat pradžių sezono, iš tikrųjų, jau kaip susibūrėm, susirinkom visi, tai tas ir buvo vienas pagrindinių faktorių, kad viskas yra atvirai, mes dedam kortas ant stalo atviras, ir jeigu kažkas netinka ar kažkas tai yra kažkokios tai problemėlės, mes viską bandom spręs bendrai. Tai aš manau, vis tiek tas atvirumas ir tas automatiškai gaunasi pasitikėjimas vienas kitu, tai aš manau, kad šitas yra pagrindinis dalykas.